ॐ नमो भगवते वासुदेवाया। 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 हरे कृष्णा। Taigi šiandien skaitysime vėl Šrimad Bhagavatą, antrą giesmę, pirmą skyrių, 21 tekstą. Yasyam sandharya manayam, yasyam sandharya manayam, yogina bhakti lakshana, yogina bhakti lakshana, ashu sampadyate yoga, ashu sampadyate yoga, ashrayam bhadram ikshata, ashrayam bhadram ikshata, yasyam sandharya manayam, yasyam sandharya manayam, yogina bhakti lakshana, yogina bhakti lakshana, ашу сампадьяте йога, ашу сампадьяте йога, ашраям бхадрам икшата, ашраям бхадрам икшата, ясям сандхарея майанаям, ясям сандхарея майанаям, йогина бхакти лакшана, йогина бхакти лакшана, ашу сампадьяте йога, ашу сампадьяте йога, ашраям бхадрам икшата, ашраям бхадрам икшата. Prabhu? Yasyam sandharya manayam, yasyam sandharya manayam, yogino bhakti lakshana, yogino bhakti lakshana, ashu sampadyate yoga, ashu sampadyate yoga, ashrayam bhadram ikshata, ashrayam bhadram ikshata, yasyam sandharya manayam, yasyam sandharya manayam, Бхакти лакшана, йогина бхакти лакшана, ашу сампадьяте йога, ашу сампадьяте йога, ашраям бхадрам икшата, ашраям бхадрам икшата, ясям сандхарья манаям, ясям сандхарья манаям, йогина бхакти лакшана, йогина бхакти лакшана, ашу сампадьяте йога, ашу сампадьяте йога, ашраям бхадрам икшата, ашраям бхадрам икшата. Матаджи. Ясям сандхарья манаям, ясям сандхарья манаям, йогина бхакти лакшана, йогина бхакти лакшана, ашу сампадьяте йога, ашу сампадьяте йога, ашраям бхадрам икшата, ашраям бхадрам икшата. Ясям сандхарья манаям, йогина бхакти лакшана, ашу сампадьяте йога, ашраям бхадрам икшата, ясям сандхарья манаям, ясям сандхарья манаям, йогина бхакти лакшана, йогина бхакти лакшана, ашу сампадьяте йога, ашу сампадьяте йога, ашраям бхадрам икшата, ашраям бхадрам икшата. Транскриптас. Ясям. Šitaip nulatos atmindamas. Šitaip nulatos atmindamas. Sandharya manayam. Sandharya manayam. Ir taip be paliovos medituodamas. Ir taip be paliovos medituodamas. Yoginaha. Yoginaha. Jogos mistikas. Jogos mistikas. Bhakti lakshanaha. Bhakti lakshanaha. Praktikuodamas atsidavimo tarnystę. Praktikuodamas atsidavimo tarnystę. Ašu. Ашу. Labai greitai. Labai greitai. Sampadyate. Sampadyate. Pelno sėkmė. Pelno sėkmė. Yoga ha. Yoga ha. Ryšys per atsidavimo viešpačių tarnystę. Ryšys per atsidavimo viešpačių tarnystę. Ašrajam. Ašrajam. Globojamas. Globojamas. Bhadram. Bhadram. Kupina gėrių. Kupina gėrių. Ikšataha. Ikšataha. Matydamas. Matydamas. Jo dieviškosios malonės, Šrilas Prabhupados vertimas ir komentaras. Šrila Prabhupada ki. Jai. O valdovė, atsimenant viešpatį ir išsiugdžius įprotį be paliovos medituoti gėrį spinduliuojant jo asmens paveikslą, neilgai trukus pelnama galimybė
su atsidavimu tarnauti viešpačiai, asmeniškai jo globojamam. Komentaras. Mistinės jogos pratybos bus sėkmingos tik tai tada, kai jos siejamos su atsidavimo viešpačiai tarnystė. Panteizmas, kaip priemonė išmokti visur įgėti visagalį viešpatį, yra savotiška mąstymo mokykla, padedanti priprasti prie tarnystės viešpačių idėjus. Būtent šis elementas leidžia sėkmingai pasiekti misticizmo pratybų tikslą. Tačiau tas, kuris neturi nie krislelio atsidavimo, nepasieks sėkmės. Panteistinės pasaulėjautos suformuota atsidavimo nuostata ilgai neperaugo į tikrą atsidavimo viešpačių tarnystę. Impersonalistams tai vienintelė viltis. Bhagavad Gitoje 12.5 patvirtinta, kad impersonalistinis dvasinio savęs pažinimo kelias sunkesnis, nes tikslas čia pasiekiamas netiesioginių būdų, nors ilgainiui ir impersonalistai neišvengiamai jo krypti į viešpatės asmens aspektą. Yasyam sandharyamanayam yogino bhakti lakshanam ašu sampadyate yogam ašrayam hadram ekshatam. O valdove, atsimenat viešpatį ir įsiugdžius įprotį be paliavos medituoti gėrį spinduliuojantį asmens paveikslą, neilgai trūkus pelnoma galimybė su atsidavimu tarnauti viešpačiai, asmeniškai jo globojimam. Apie kągi čia eina kalba antroje giesmėje? Antroje giesmėje Šukadeva Gosvamis aiškina Maharadžai Parikšitui, ką turi kiekvienas žmogus daryti kiekvieną akimirką ir gyvenimo pabaigoje. Maharadžai Parikšitui susiklosti tokia gyvenimo situacija, kad jį prakeikia. Prakeikia mažas berniukas Šringi, patį imperatorių. Vien dėl jo vienintelės klaidos, kad jis uždėjo nustipusią gyvatę jo tėvui Šamikai ryšio ant peties. Vietoj girliandus uždėjo ryšį gyvatę. Uždėjo todėl, kad tas išminčius Šamikai ryšis pasilgė, nu net nepasilgė, sakym, nesureagavo, kai Maharadžas Parikšitas paprašė vandens. Tiesiog buvo transė. Išminčius, jis buvo akis primertos lotusu, padėti sėdėjo ir nejautė, kad tas atėjo imperatorius. Jo nebuvo, kaip sakant, namuose. Ir va, imperatorius Parikšitas išeina prie Gangos upės ir ten susirinkusiems transcendentalistams užduoda klausimą. Kokia gyvenimo prasmė, ką turi daryti kiekvienas žmogus, kiekvieną dieną, prie bet kokio aplinkybių. Ir ką turi daryti žmogus gyvenimo paigoje. Ir ten susirinkę, pakartosiu, žmonės, kurie kaip ir eina tuo dvasiniu keliu, bet žmonės ir šiais laikais eina skirtingų dvasinių kelių. Matot, yra konfesijos, yra krikščionybė, yra, sakykime, islamas, yra judaizmas, yra vaišnavizmas, induizmas, pagraipų, kokių tik norit, budizmas, ar ne, lamaizmas, kas dar pilna. Tai lyg tai visi pas Dievą eina, matot, bet kai paina pas tą Dievą, kiti net neįsivaizduoja, kas tas Dievas. Sakykime, brahmaną, arba matyti viešpatį neišreikštųjų formai, tai tokių labai daug žmonių, jie galvoja, kad yra aukštesnės jėgos, kokios jėgos jie nesiaiškina. Sako, visagalė dvasia, amžinas protas kažkoks, visagalis protas, dar kažkas, tai reiškia, egzistuoja kažkokia tai energija. Iš tikrųjų, visos energijos išeina iš viešpatės. Tai va, ten buvo tokiam tam lauke, kai klausė, reiškia, Maharadžas Parikšitas ką daryti, tai tam lauke buvo tokių transcendentalistų, kurie sakė, kad jam reikia medituoti neišreikštą viešpatės formą. Ir čia Šukadeva Gosvamis pasakojo, kad reikia išėti į lauką, atsisėsti, reiškia, veidų į rytus, pasikloti žulės kokštą, ant žulės, reiškia, elnių kailį, atsisėsti lotos su padėti ir tarti garsą aum, aum. Tačiau tai yra, nėra viešpatės formos. Formos tai reiškia, kaip ir mes būtumėm be formos. Tai energija iš mūsų išeina, bet jo, to formos nėra. Ir galiausiai jisai čia dabar jau kalba, Šukadeva Gosvamis, jis taip veda Maharadžą Parikšitą prie to, kad reikia užmėgsti asmeninių santykių su viešpačiu, va, su ta būtybė, kuri turi kūną. Yra transcendentalistų, kurie medituoja paramatmą į keturankę viešpatės formą. Mums labai sunku tą suvokti keturankę formą, nes mes nematė gyvos būtybės, kuri turėtų keturias rankas. Mes net įsigastumėm, jeigu pamatytumėm tą būtybę, su keturiom rankos gazdintų.
Dabar tai viešpatės malonė, nes tai irgi viešpatės malonė, jis padarytų kažkaip reiškia jausmingai, kad mes pasitikėtumėm, nebijotumėm, o mūsų gazdintų, tai pamatytum žmogų atėjant su keturiom rankom. O, kaip širpų mums atrodo, kad jis įsigimęs būtų šiaip. Tai va yra, bet yra transcendentalistai, kurie konkrečiai medituoja į keturankę formą. Indijoje, kai nuvažiuosit, arba kažkurie, kas iš jūsų buvo, pamatysit ir daugiau pusdėvių, kurie turi ir šešias rankas, ir reiškia murti. Aštuonias rankas ir daugiau rankų, pilna rankų, šitos pusės kaip sparnai. Kiekvienoje rankoje laiko kažkokią tai ginklą. Su to ginklu kaunasi prieš mają, prieš iliuziją, prieš kažkokias primaterialias energijas. Mums atrodo, kam tos rankos reikalingos, mes su dviem susitvarkam kartais. Ir žmonės, aš buvau sutikęs, kurie su viena ranka kažką nedaro, neturi vienos rankos. Va? Žmonės kiti pirštų neturi. Mes nesuvokiam, ką reikia daryti. Bet tos būtybės, kiekviena ranka jų ten užimta, kaip yra būtybių, kurios turi daugybę galvų, kiekviena galva irgi užimta. Viešpats Brahma turi keturias galvas. Mes nesuvoktumėm, ką daryti, arba kaip ten susišneka, kiekviena savo varo galą, ne? Bet sakoma, kiekviena viešpatės, reiškia, Brahmos galva deklamuoja vedas, keturias vedas, viena ta, viena ta, viena ta. Yra Brahma, mūsų Brahma, kažkada mūsų visatos valdovas, kuriejas Brahma, kažkada turėjo klausimų aukščiausiam dievo asmeniui. Krišna, kai nuvyko, sargyboje nepraleido. Jis sako, viešpats Krišna užsiėmė, sako, vyksta susirinkimas. Su dvasinė pasaulyje irgi būna susirinkimai, irgi kažką sprendžia. Brahma, koks susirinkimas? Va, sako, atvyko Brahmos. Mūsų visatos Brahmos sako, kokie Brahmos? Nu, kokie čia gali būti Brahmos? Aš Brahma. Sargyba sako, ne, yra dar Brahmo. Dar, sako, Brahmo. Ir mūsų visatos valdos Brahmo nežinojo, kad dar yra visatų, dar. Mes jau dabar žinome iš Rimat Bhagavatam, iš Bhagavad Gitos iš Šilos Prabhupados komentarų, kad yra dar visatų, kad jų nesuskaičiuojama daugybė visatų. Ir tai Brahma sako, ką man daryti? Sako, palauk, nes nu, netiška eiti, va, kaip ir mes sakome, nevaikščiot geriau į paskaitą, arba kai vyksta mangalartė, kai žmonės jau medituoja, trukdyti jiems, pavėlavai, stovėk už durų. Nu ir Brahma pasiliko už durų. Ir baigėsi susirinkimas triukšmą, žinot, kaip yra, duris atsidaro ir išeina Brahma su 10 galvų. Mūsų Brahma, o, 10 galvų, jis neįsivaizdavo, kad yra Brahma 10 galvų. Jis labai nustebo, jis pasitraukė į kampą, taip, nu, soliukų traukėsi. Paskui duris pradėjus išėjo gal Brahma 100 galvų. Oh, mūsų Brahma pradėjo net mažėti, traukės ir mažėti, jam pasidarė baisu. Toliau išėjo galva Brahma su 1000 galvų. O, įsivaizduoja 1000 galvų. Švi sunku suvokti, kaip ant vieno lemens, ne 1000 lemų, o vienas lemens, 1000 galvų. O, mūsų Brahma net sumažėjo savo mistinėms galimis. Dar išeina milijonas galvų. Oja! Ir Brahma, vau, dar susimažino. Jis dar baisu, gėda, kokia galybė. O paskui, kai išėjo, reiškia, su milijardų galvų, jis iš jūs pasitraukė, pasidarė kaip voras. Galvoju, ne, aš jau kuda aš iš čia. Čia man, ką aš turiu, čia iš vis kokia galybė. Va, kaip yra. Tai mes taip, kai nesuvokėm, galvom, kad taip yra. Ir čia aš, kodėl Gosvami sako, Maharadžo parikštui, sako, o valdovė, atmenant viešpat, reiškia, mums pastovi reikia jį atminti. Kitaip mūsų ima baimė. Mes pasimetam, nežinom, ką veikti. Ir išsiugdžius įprotis turi siugdyti. Mes turim įprotį rūkytą, neturėjom kažkas, turėjom įprotį gertą alkoholį, įprotį ilgai miegoti, įprotį nesiprausti, įprotį ten gerti kavą, įprotį dar kažką, dar kažką tokio daryti, nevalyvaus arba dar kažką tokio daryti. Kažkas turi įprotį vokti, kažkas įprotį turi meluoti, čia įpročiai, suprantat. Čia sako, išsiugdžius įprotį be palievos, įsiklausykite žolį, be palievos. Žmonės kartais klausia, nu, aš meldžiuosi, sakau, kiek? Sako, 10 minučių, 10 minučių. Tai tas valgyk 10 minučių per dieną, miegok 10 minučių per dieną, ne? Mes valgom tiek, kiek reikia, ne? Mėgam tiek, kiek reikia. Tai čia melstis reikia irgi ne tik, ne, vat kiek reikia, o reikia be palievos, be palievos. Medituoti, gėrį spinduliuojantį. Viešpaties pavidalas spinduliuoja gėrį. Jo asmens paveiksla. Koks asmens paveikslas, va kaip atrodo aukščiausios dievo asmuo Krišna. Va, parodė. Čia jo transcendinė forma. Pamėkite tame grožį, galite kiekvieną dieną žiūrėti. Žiūrėti medituoti nuo lotusinių pėdų kiekvieną dieną, kad tas paveikslas pasiliktų jūsų, reiškia, sąmonėje, atmintyje, kad jis įsisamintų, kad liktų samskarą. Vat jisai toks. Jau bent žinosit, kaip atrodyti. Niekas pasaulyje neturi dievo formos.
nepamatysit, niekas daugiau neparodės, išskyrus va, reiškia, mūsų vedas. O kur jūs rasit, kur nors viešpatės formą? Reiškia, krikščioniška tradicija yra, sako, Dievas tėvas. Dievas tėvas, tai nieko nenusako, pamatyk įsivaizdu Dievą tėvą. Pirmiausia, kaip tas Dievas atrodo, o paskui tėvas. Tėvą tai savo atpažįsti, o koks Dievas tėvas, neaišku. Pas islamą nuėsi, ten net arklio nerodo jų ikonografijų, reiškia, ne arklio, nei šis jokios gyvos būtybės nerodo. Ten tik yra ornamentai. Nepamatysi Dievo? Pamatyk suprasti Allahas, Allahas. Allah Akbar, Allahas didis. Koranas sako, 90 ten kiek vardų jo yra, šlovina. Visokie. Pamandykite jį suvokti, nesuvoksit. O kaip? O žmogų reikia matyti. Matyti. Jis kai nemato, pabažiūrėkite, vienas į kitą nematote, jau užmirštam. Nuvažiuoja draugai pasikeitę, keičiasi formos, viskas išblėsta atmintyje. Tai čia sako, va valdovė, atmenat viešpačiai. Ir įsijukdus įprotį be paliavos medituoti gerį spinduliuojantį asmens paveikslą, neilgai trukus, reiškia, kai jau įsijukdume tą, nereikia ilgai laukti. Pelnoma galimybė su atsidavimu tarnauti viešpačiai, kaip užmokestis reiškia. Asmeniškai jau globojame, viešpats pradeda globoti. Globoti, kad mes jam asmeniškai galėtume tarnauti. Kadangi kali amžyje mes neturim galimybės matyti asmeniškai, va dar prieš 5000 metų daugybė žmonių galėjo jį matyti, kai jis atėjo viešpaties Krišnos formą, asmenišką savo formą, jį matė. Vrindavanas matė, Mathurą matė, Dvaraką matė, kitos vietos matė, kuris vaikštinėjo, matė jį, tu jį suvokit. Žemė, matė pasaulyje, kur praktiškai neįmanoma. Čia ateina, tokia malonė, kaip ir viešpats Šitanė atėjo, turėjo malonės kažkas įmatyti. Prieš 500 metų viešpats Šitanė, viešpats aukso forma. Sako, kūnas buvo kaip aukso lydytas, reiškia, lydinys, sudė žmogus auksas, virš 2 metrų. Šitą nesugus metras, 2 metrai 20 gal kažkur. Toks žmogus iš karto atkreipė dėmesį, visi tik žiūri. Ir dar kūnas auksus spindinis, auksus, ne šiaip kaip mūsų dabar, baltas, rausvas, juodas, auksas, auksų kūnas. Iš karto visi lydydavosi, pamato tokį kūną. Spindi dar šoką, dainuoja koks balsas, koks grožis. Kai vieš pačiai ten nepriminėjo Sanijasę, kirpėjas nualpo, sako, nekirpsiu to plaukus, man gaila, nes Sanijasas turi nusikirpti. Jis paukoja viešpačiu, reiškia, savo galvą, savo plaukus, turi būti plikas, kaip va, šitas Julius, šitas Vilius prabuvo dabar sėdė, be plaukų, visiškai. Paukoja irgi čia jisai, va, tokia dovanėlė jam. Jo, ten irgi viešpačiai nekirpo kirpėjas, iš pradžių, nesako, nekirpsiu, neįmanoma, tokiu grožiu, kaip, nu, čia taip baisu, nu, kaip tokias garbanas. Va, koks viešpatės paveikslas. Kaip mes matome viešpatį, va, Timurti, ateinat pas širišinį, tai gaurę sundarę, dar žinos, jūs jau matot, kaip viešpats atrodo, čia forma. Nei tai gaurę sundarę, pačios gražiausios. Galima žiūrėti, medituoti. Medituoti galima į dvasinį mokytoją. Jis irgi Krištos paveikslas. Va, malima medituoti tos paveikslas, kur matome, va, yra iš Majapūro, Ardharani Krišna su gopėmis. Čia forma. Galima medituoti į viešpatį Narisimką. Narisimką. Vanžatat. Kiek čia yra altoriaus, viską medituoti, atsimintą paveikslą. Ir tai mūsų įsigelbimo šansas. Ir vakar mes, reiškia, kalbėjom, priejom prie to, kad kas trukdo atsidavimo trinystėj. Mes sakėm, kad mums trukdo materialius gunos. Gunos tai virvės, kurios supančia gyvų būtybę ir nutepia į neišmanimą. Supančia, kad negali paeiti. Sutapatinti save su kūnu. Mums labai sunku atsirišti. Žmona, vyras, dukra, sūnus, tėvas. Vaikai, darbas, namai. Tai mus pririša. Problemos socialinės, žiūrėkit, kad pensiją gautumėm, kad atlyginimas laiku, kad valstybėje mokesčių sumokėtumėm, visi tik to ir duodasi. Komunalinės paslaugos sumokėtumėm, į darbą, darbdavys, kad dirbtumėm, o nereikalauja, o taurimas pabus sėdi, jam jau. Už 40 minučių jūs turi būti darbe, praktiškai, va, dirbti, nes darbdavys turi kamerą, Amerikoje sėdėt, gali pajūti, sėdi viskas normaliai, sėdi, dirba, taip pražiūri, kaip akis, vėliau mes keliu, ateis laikas keliu, važiuosim, dronai praskris, viršiai nusileis, stok, reiškia, sustok, viršiai greitai, robotas vos išlips, labą dieną, pinigus mokėk, na, kažką. Atėna tokie laikai, mes visur sekame. O tai mūsų seka.
Tai čia mums nerimas už to, tai čia materialė energija, galvojom, kad pasislėpsim, mes pasislėpiam kartais. Prietaisai ir antiprietaisai praneša, kad ten policija stabdo, greitai prilėtinam, pamirčio dar kažką, išvengiam mokesčių, nu, wow. Bet nuo viešpaties, nuo pusdėvių, nuo karmos nepabėgsim. Gali nepagauti nei valstybė, nei niekas, nuo karmos nepabėgsim, mus daužo. Daužo, nežinom įstatymų, nežinai įstatymų, tave nubaus vis tiek, va. Gali sakyti, kad aš nežinau, kad gerti negalima jūsų šalyje. Ne, vis tiek, suims, uždarys, dar kur nors. Nu, sišlapinkit miesto centre, nors ir poreikis yra, iš karto bauda. Viešoji, reiškia, šlapinaisi. Nors tai gamtos poreikis, pasirodo, yra taisyklės, turi žinoti, kaip tai elgtis. Va, kaip yra. Tai mes vakarą nagrinėjom ir atskritėjom, kas yra tam aguna tamsa, išvardinom, reiškia, neišmanimo gunų požymius. Kokie yra, kad atskirtumėm, kada neišmanimas. Mes vakar kalbėjom apie aistrą. O ne, kas yra aistra, kaip tai, reiškia, atpažint, sakėm, kad aistra tai materialus troškimai, pastangos, akiplėšiškumas, nepasitenkinimas pasiekus tikslą, klaidingas pasipūtimas, prašyti pusdievių materialių dalykų arba materialios pažangos, laikyti save geresniu arba įsiskiriančiu iš kitų, juslinis pasitenkinimas, narsa ir entuziazmas apsvaigus, pomėgis save šlovinimui, polinkis juoktis iš kitų, savo vyriškumo ir jėgos demonstravimas, spręsti apie teisumą pagal jėgą. Čia aistra, mes to kartą įvardinom požymius. Neišmanimas, tai nepagantus pyktis, šikštumas, sakėm, melaginga kalba, priešiškumas, neapykanta, reiškia, su prievarta, parazitavimas, veidmainystė, chroniškas nuovargis, bariniai, silvartavimas ir paklydimas, nelaimingumas ir klaidingas nusižemimas, mėguistumas, bet tikslai klaidingi lūkesčiai, baimė, tingumas, pastangų nebuvimas, šitą magūną. Visiškai, reiškia, mes degraduojam. Tai va, šiandien aš noriu pakalbėti apie, reiškia, dorybės gūną, nes dorybės gūna yra kelias į transcendenciją, reiškia. Tai, kol, sakoma, šventraščiai sako, kol mes neatsistosime, reiškia, į dorybės gūną, mes pažangos dvasiniam kely nepadarysim. Tai kokia mūsų aplinka turi būti ir kaip mes turime elgtis, kad galėtumėm suprasti va, šventraščius ir pradėti tarnauti viešpačiai. Kokios dorybės gūnos reiškia požymiai. Pirmiausia yra šamaha. Šamaha yra proto kontrolė. Kai mes važiuojam su mašina, mes irgi stengiamės, gi neišvažiuojam į priešpriešingą juostą. Mes stengiamės nelenkti šviesas, reiškia, užsidegti, kad įspėtumėm kitus, ką važiuojam, kažkas nepakliūtų po ratais. Mes stengiamės atstumą išlaikyti. Mes kontroliuojam greitį, kad per daug nevažiuotumėm greitai. Viską kontroliuojam. Mes žinom, kiek į mašiną prisikrauti galima žmonių, prisisodinti krovinį, kitaip nepavažiuosi. Kūro kontroliuojam, pastojom žiūrim, nes užgesim kelį. Pastojom žiūrim į kitus, reiškia, mašinos prietaisus, kad ten kažkas neatsitiktų. Reiškia, mes mašiną kontroliuojam, kai važiuojam. Kitaip patirtumėm avariją. Tas pats yra su protu. Mes pastoje turėtumėm ką atsiminti viešpatį. Va čia parašyta, reiškia, spinduliuojant jo atsimens paveikslą. Pastoje apie jį galvoti, apie jį. Eit daryti darbus kažkur, bet apie jį galvoti. Tada išvengsime ko? Reiškia, vargo, kančių, baimės, nerimų. Turi būti proto kontrolė. Proto pastoje reikia nukreipti, jis neklauso. Jis grįžta prie pasitenkinimo, pradeda galvoti apie kažką tai. Kažkokius malonumus ten, jis prikūrė istorijas, grįžtai praeitį, aha, tą bučiavau, tą lėčiau, moteris irgi, aha, vaikas mano vyras šiandien, oi, būtas ten, jis nusipirksim dar kur nors, mes taip visokių ten svajonių. O proto reikia, vau, gražin prie dievo, proto kontrolė. Toliau, damaha, juslių kontrolė. Juslės tai, kad mūsų akis, reiškia, kuo daugiau žiūrėtų į atsidavusius, į dvasinį mokytojį, į viešpaties paveikslą. Ausis. Pastoja užimti, ko, reiškia, klausimu, šravanom. Gėdam mantrai, klausomės. Hari Krishna, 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 Hari, Hari, Hari Rama, Hari Rama, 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 Hari, Hari. Pastebėjot, kaip mantrą pradėt klausyti, vat reikia ausis įjungti, klausytis tų žodžių, kaip sunku klausytis. Čia jūsų kontrolė, tai pužimas ausis, kad mes nesiklausytėm nieką, tik transcendinio garso. Toliau liežuvis, kad mes kuo daugiau kalbėtumėm apie viešpatį, apie žaidinus, apie atsidavusius. Liežuvis, kad valgytumėm tik tai prasadą, nieko kito. Taip neįsileisim materialios energijos. Oslė, reiškia, ne uostyti, ko nereikia, kokių narkotikų. Va.
dar kokių kvepalų, dar kažkur. Viskas, kas paukota viešpačiu. Va. Rankomis, kad irgi tik tai kurtumėm, kas susijęs su atsidavimo tarnystė. Kojos, kad, kaip sakant, neštų, kaip pabarišą maharadžas, iš šventyklą tik eitų. Va, taip, taip ateina transcendentinis tas mūsų gyvenimas. Tai tikša, pakantumas. O mums ką reikia įsijungyti? Pakantumą. Kiekvienai gyvai būtybei. Reiškia, ne taip, kad pamatėm skrūdėlį ir užmuštėm. O dar irgi užmušt tik tai. Jeigu išeina, reiškia iškesti, reikia pakesti. Pakantumas vienas kitam, čia labai svarbu. Mes dažniausiai nepakenčiam. Žmona vyro nepakenčia, vyras žmonos. Nori, kad abu keistusi. Dažniausiai žmonės kitina į konsultaciją. Jie sako, kai jisai pasikeis, aš irgi pasikeisiu. Kai jisai. O jisai sako, kai jinai pasikeis, aš irgi normalus būsiu. Jinai nesikeičia. Mes visą laiką laukiam. Reiškia, prievartavom kitą žmogų, savo netartimiausią žmoną vyrą, kad jie keistusi. Ir didžiulė problema. Didžiulė problema. Norim, kad jie keistusi. Norim, kad vaikai pasikeistų, norim, kad tėvai pasikeistų, norim, kad darbdavys pasikeistų. Viena pas mane moteris buvo gydėsi kažkada iš glaukomos. Glaukoma, tai akis, reiškia, kaip nebematų praktiškai. Tai klausiu, ko jūs nemėgstat, ko nemylit? O ką neapkenčia taip, kad pas jūsų taip jau atsit? Sako, 10 metų aš sėdžiu darbe į direktorius nekenčiu. Jis taip man netinka, reiškia. Būtų gerai, kad jį išvarytų kažkur kitą darbą. Ne. Direktorius neišvarysi kitą darbą, reiškia. To paksi, greičiau jo nematysi. Tu atleisi iš darbo ir tu namuose vienas sėdėsi. O direktorius nekeis. Tu turi pamėgti jį, prisiderinti, tu esi pavaldinė, pagaliau. Net moralios pareigos yra. Bendrai tu kiekvieną žmogų turi matyti. Nu, o ne taip, kad neapkenčiau. Atlik pareigas. Jisgi iš tavęs nereikalauja daugiau. Jis neprašo asmeninių santykių. Reiškia, patenkinti seksualiai, dar kažką man valgyti, tai gaminti. Ne, direktorius reikalauja tai, kas yra pagal įstatymą, numatyta tavo pareigose. Tai va, pakantumas. Pakantumas tai aplinkai, ne taip, kad šiandien vėl rūkas, o ta saulė, o tai nešviečia, o tai ten mėnulis, o tai visi, o tai karšt, o tai durni, o tai, va. Mes norim pakeisti gamtą net. Kodėl jie, kodėl šviečia, kodėl naktis, kodėl diena. Suprantam, kokie norim būti. Va, pakantumas. Dar geriau čia buvo gal prieš savaitę konsultacijoje viena matodžia, reiškia, moteris, jinai sako, iš vis, aš norėčiau visą pasaulį pakeisti. Nori pakeisti visus, sako. Man taip čia netobula viskas, nori pakeisti. Automatiškai susirgsi. Šitas pasaulis yra pakankamas, ir aš pats taip padarė, kad čia kiekviena gyva būtybė galėtų pasitenkinti, nes čia visi nori pasitenkinti. Niekas nenori tenkinti viešpaties ir kitų gyvų būtybių. Dėl to mes kiekvienas ir tenkinasi, kiekvienas biškį pavažiuoja. Vau, dėl to avarijos. Aš noriu taip, žmona, taip jau pykstamės. Vaikas tai šiaip, aš jį, vaiką tai tėvas da primušam, prigrasinam. Pavandykit žmoną prigrasinti. Arba žmona vyra, mes nebeklausom, skiriamės dėl to, suprantat? Skirybos tai reiškia nėra pakantumo. Šeiminiam gyvenime dabar praktiškai, nu, masiškai pasaulyje turbūt 70% jau skiriasi. Neišgyvena tokia statistika. Reiškia, nėra pakantumo. Įsiduotų, kiek vidų reiškia yra ego. Aš. Jeigu vedinė istoriją paskaityti, tai ten tokios moterys būdavo pakančios. Ką nori daryk? Pakančius, mes dabar nepakantus. Reiškia, aš neištaisau savęs. Ir vėl reiks kentėti, vėl reiks gimti. Nėra pakantumo. Toliau, ikša, sugebėjimas skirti gerą nuo blogo. Čia dorybės savybės. Sugebėjimas skirti gerą nuo blogo. Mes turime atskirti čia sąmonę, nesąmonę. Čia veda mums į įsivadavimą, ar čia mus grimzdina, gadina. Mes turime atskirti, kad alkoholis, sakykime, ne, nesveika. Ne taip, kai kiti sako, normaliai, kodėl negeri. Oi, durnas. Ir mes bijom tos kritikos ir mes pradėm gerti. Aš sako, tai imparokį, galvoju, nieko blogo, čia vieną, kad sutrauksiu. Taip papuolam, kažkas sako, va, narkotikai yra, biškį parūkyk irgi sutinkam, suprantat. Kažkur kažkas, einam, va, čia kažkur, vedasi mus, mes einam. Reikia atskirti gerą nuo blogo. Kur meluoja, kur dar kažkur, turim pasikausti intelektu. Jeigu mes kartuojam šventus dievo vardus, atsiveria intelektas, jis vis daugiau pradeda. Reiškia, mes kasdien vis labiau darome teisingus veiksmus. O kol nėra intelekto, mes abejojam. Žiūrėkit, kiek daugybė klausimų žmonės užduoda. Nėra švarumo, jie nežino.
Klausimai yra vien dėl to, kad neturi švarumo, nežinai atsakymų, nerealizavęs jos, klausi. Ir tai irgi vienintelis klausimas tapti išmintingu, sužinoti. Jeigu neklausi, irgi toks pasilieki. Tai va, mes nežinome, todėl mes turime studijuoti šventraščius, klausytis dvasinių mokytų, įgauti žinojimą. Ir skirti, kur gerai, kur blogai. Mūsų artimiai gali reikalauti kažką iš mūsų, kas bus neteisinga. Pinigus kažkur aukoti, kažkur dalyti, dar kur nors. Va, vers dar kažką dalyti, namiškai gali versti. Sakys, nesiklausyk paskaitų, nekartok džiapas, užmiršk Viešpatį, iš viso tavo būna. Hasurai. Toliau, tapaha. Tapaha reiškia durybės guna pareigingumas. Vat pareigos yra. Vyras turi pareigas prieš žmoną, žmona prieš vyrą. Žmona prieš vaikus, vaikai prieš tėvus. Mes pareigas turim visuomenę ir pareigas dar prieš Dievą. Jis turi yra pareigos. Krišna ir sako, Arjunai, atlik savo pareigas, eik aukis, tu kšatrijas, turi kautis prieš senelį, prieš savo mokytus, mokytus nežiūrint, kad jie mokytojai, tavo pareiga, tu kšatrijas. Arjunai, nenori kautis. Jis reiškia, nenori vykdyti pareigos. Tai mes turim būti pareigingi. Ten, kur mums paveda atsidomo tarnystė, mes turim tarnauti. Neįsiugdom pareigingumo, žlungam. Visus problemos, kad šeimoje vyras netlieka savo pareigų, žmona savo. Tai gali būti ir nerašyti netaisyklę, nebūtinai jie turi susėsti taip susirašyti. Tavo pareiga tokia, nokia, 50. Gali būti, kad žmogusgi susirgs, žmona susirgs, o jeigu jos pareiga gaminti vyras, tai ką negamins, sakys? Nusergi, gamink kaip nors, judėk, tavo pareiga gaminti. Bet gal jisai gali, yra virš to žmogiškumas dar. Gal jisai turi pagaminti. Arba dabar dažnai susiduriu su tokia situacija, moteris daugiau uždirba negu vyrai. Ir moteris sako, jis mažiau gauna, nu, mažiau. Kaip priversti jį, kad jis daugiau gautų? Bet jau prigimtis kitokia, karma kitokia. Jis gali neuždirbti tikrai, tai reikia džiaugtis, kad bendrai vyras yra. Ir jūs reketuoja. Sako, aš gaunu 5000 eurų, jis tenais 800 eurų. Ar ten aš 2000 eurų, jis mažiau, ką daryti, kaip jį priversti. Jeigu jis pausi, jis pabėgs. Jis negali. Tu gal esi, reiškia, vaišios prigimtės, o jisai šudros. Jis nepadarys, arba iš visų ten kažkokios kitokios prigimties. Jis negabus, dar kažkur. Jam neišeina, tai priim, ką jis gauna. Nu, gal užtenka vien tik, kad gauna jisai, o tau gal net dirbti nereikia, gal poreikį didžiulį. Gal mes kažką prisimastom. Tai va, čia yra pareigingumas. Tai labai svarbi dorybės savybė. Toliau, satyam. Teisingumas. Turėtume būti teisingi. Absoliuti tiesa yra Krišna. Visa kita yra melas. Visa kita yra iliuzija. Suprantat? Teisingumas tai reiškia žinot va šventraščius, remtis Šrimad Bhagavatam Bhagavad Gita. Viskas. Daugiau nėra ko remtis. Čia visa tiesa sudėta. Visa kita yra iliuzija. Valstybės įstatymai, kas bet perliečia visokios teisės, chartijos, partijos, judėjimo, organizacijos, jungtinės tautos, kas tik nori. Valstybės, demokratijos, bet kokios yra tik nesąmonė. Taip tik tai. Laikinai. Keičiasi formos, keičiasi įstatymai. Satyam reiškia teisingumas, būti teisingiems. Suprasti, kad teisingumą vykdo, reiškia Krišna. Aukščiausias teisingumas, kurį šitą čia mūsų visatoje vykdo, yra kala laikas. Kala laikas. Jis sulygina viską. Viską. Laike viskas pasikeičia. Toliau. Daja yra gailestingumas. Vat pas mus turėtų savybė būti. Mes kartais Krišno sąmonėje liktai kartuojam mantrą, liktai atliekam pareigas, bet mes labai negailestingi. Aš pastebiu, taip labai negailestingi kitiems net baktams, reiškia jaunesniam, kuris kažkur nemoka, kuris turi kažkokių tai problemų, psichinių, fizinių, mes labai negailestingi. Aš rūpinuosi tik savimi. Man svarbu tik, kad aš. Vaka, man būtų gerai. Kad aš turėčiau savo kampą, savo dar kažkokio, viskas, aš užkariauju. Kaip reiškia, kaip uzurpatorius. Ir man gerai. O kaip bus, reiškia, kita man nesvarbu. Ir mes čia irgi darom kaip karjera, reiškia, kaip darbo stažas, kažkas pasidaro kartais. Tai neturėtų būti. Aš turiu suprasti, kad aš turiu gailestingas būti. Artimam savo. Dažnai žmona nebūna vyrui gailestinga. Pareina, dar turi kažką daryti. Vyras žmonai nebūna gailestingas, varo į darbą ją. Daug baisus dalykai darosi. Beveik visi spaudžia, kad žmonos dirbtų. Sako, va ką, aš vienas jau išlaikysiu tave.
ką aš vienas turiu už tą nuomą mokėti, už būtą, už elektrą, man kraupukai ateina moteris, viena buvo čia už vakar, gal du darbus dirba, vyras tik vieną. Ir jam sako, nesvarbu, kad aš tuos darbus, jis neduoda pinigų, sako, tu turi užmokėti už tą, o mano atlyginimas mažas. Ir jis dabar mažiau gauna, nes jos toks darbas, nuo rezultato priklauso, jinai panikoj, vakar buvo konsultacijų. Panikai baisioj. Vyras pinigų neduoda, jinai pasiėmė kreditus ten, kad, reiškia, daryt kaip ir darbę pažangą, ten draudimai, dar kažkas. Ir jis sako, aš dėliau skoloj. Tai sakau, susimeskit kartu su vyru, nesako, jisai neduos. Aš dar turiu savo susitaupusių pinigų, aš atiduosiu savo susitaupusių pinigus ir dar man visai trūks. Jinai siaubė, kropų, plaukai jais lenka. Pas vyrai jokių gailiščių. Nėra. Suprantat kaip? Tačiau artimuosiuose santykiuose, kur jau vyras žmona, negaili reiškia jūs. O įsivaizduokit, kiek mes, aš net nešneku apie gailės, tai reiškia kitom gyvom būtybėm. Mes iš vis naikinam viską. Aina žvėjo, žmonės sprogdina, nuodė, kad pagaut kažkokią žuvį. Medžius pjauna visiškai, nežiūri jokio gailėšio. Džiunglės, reiškia, Amazonės džiunglės mažėja su kiekvieną dieną, nežinau, kiek ten, reiškia kilometrų, kiekvieną dieną. Nėra gailėšio. Niekas nesupranta, kad žemė gyva. Jas sprogdina, grįžiniai, žiūrėkit, dujas, nafta. Dabar skalūnės dujas sugalvoja, reiškia, kad ten iki šiai bombos susprogdini, reiškia, tą sudrebinį sluoksnį ir paskui ištraukia tas dujas, nes viskas yra proporcingai, kaip ir mūsų kūne, vat, nėra niekas sugrūsta, suardyta. Harmoninga čia struktūra, čia irgi dirba yra, vat, jeigu žiūrėt odos sluoksnį. Ir pabandykite ten iki kažką susprogdinti, reiškia, ten jo kraujas įsilės, tai esmė tų skalūnų ir susprogdinti, kad ten įsilėtų, paskui susirbė technologijos. Žmonės nesupranta, iš vis negailestingi. Aš dabar, kai važiuoju, ar jūs turbūt važiuojat laukose, matėt, va dar prieš mėnesį, visur trašas pila, keurai, traktoriai didžiuliai, vien tik chemija, pila, chemija. Visur vėžės dabar taisyklingai, matėt, kokie laukai dabar. Jokios pikdžiulės, nieko, varpos vienodos, laukai išvažinėti, reiškia, po važiuoja ir chemija pila, kad jo, kad tik gaut, va, tu daugiau grūdų centnerių, 8, 9, 10 iš hektaro, kaip jis skaičiuoja, irgi skaičiuoja tonomis, va, čia 8 tiek bus eurų, čia tiek, o daugiau prikulti, lyg tai duona, bet sąmonė kokia, ten žūna visus gyvos būtybės. Visos užnuodė, tą patį nuodomas valgom ir sakom, va, vėžys, sergam. Patys nuodėm. Aš grūdus parduodu, kažkas atneša pieną užnuodytą, nes karvėm duoda irgi kažką chemijos, kad jie daugiau pieną duotų. Kažkas kopūsto atvežė, kažkas brokėlių, kažkas dar. Kad daugiau to pinigo. O kur tas pinigas? Jau nelieka, kad didesnį namą pastatyčiau gražinę mašiną, daiktą, kad apstatyčiau savę, patyčiau laimę. Nebėra gailėščių. Žmonės išmeta šūkus, net Lietuvoje sunaikinkim, per daug vilkų išaudo. Per daug katamaranų, per daug tai bus gandrų. Ir taip naikina vieną rūšį kitą. Gamta tai natūralus viešpaties laukas, patinai susireguliuoja, kiek kam būti. Vieni gamta reguliuojasi. Tai reiškia, ten yra kažko daugiau atsirado, užpuolė kita, kita gyva būtybė, sunaikino, suvalgė. Bet ne mes turim reguliuoti. Mūsų tokios teisės niekas nedavė. Tai nėra jokio gailiščio. O kiek Prabhupada pakėlė klausimų, kiek yra mėsos skerdyklų. Visi fabrikai. Lietuvisgi pagrindinai Angliją veža, kad dirbti, reiškia, paukščių fermose tam, reiškia, duroja linijose. Į Norvegiją veža Lietuvis, kad žuvį durotų, arba čia įkūrė. Linijose žmonės stojo, kaip fabrikė, reiškia, galabė, kitas gyvas būtybės, konservuoja, apdirba, kad mes suvalgytumėm, patenkintumėm savo jūslės. Jokių gailiščių, jokių. Dirbi pragariai, įsivaizduojate, naikini kitą gyvą būtybę, norytų iki vakarą, tai kokia tavo sąmonė kokia gaunasi, demoniška. Jokių kalbūt nėra, kad tu tiesiausiai pragarą, net kalbos nėra. Tu kaip negausi kitos vietos tam pasaulyje, nėra, tu negalėsi žmogum gimti, nes tu naikini kitą gyvą būtybę, jokio gailiščių. Įsivaizduojate, koks baisumas reiškia. Tai va, gailestis turi būti. Dorybė yra smriti. Praeities ir ateities stebėjimas. Mes turim suvokti, ką mes darėme praeitie, net ne tą, ką dabar darome. Ir stebėti ateitį, kas keičiasi. Ir kaip mes patys turim pasikeisti laike. Mes kasdienį gaunam žinojimą, tai panaudokim jį. Panaudokim. Diena iš dienos dvasiniai mokytojai šventraščiai sako, kartok šventus Dievo vardus. Atsiduok viešpačiui. Būk tą materialiam pasaulį, bet protų, reiškia intelektų, ten būk su viešpačiu. Tai mes turim stebėti. Ir čia, ką Šukadėvo Gosvamis pasakojo, tai buvo dar prieš 5000 metų, bet dabar viskas aktualu, niekas nepakito.
pakito formos, bet daugiau viskas išlieka. Ir tos žinios išlieka visam žinybė reikalingos. Kaip besikeistų, ar žmonės buvo ten po kilometro ūgio, ar dabar bus jie visai mažiukai, tas pats. Tas pats. Va. Toliau, tuštiha, pasitenkinimas. Duro, jeigu mes dorybingai gyvename, yra ramu. Pasitenkinimas, kai yra ramybė. Nebijai nieko. Nereikalauji daugiau, negu tau priklauso. Pasiimi tiek, kiek reikia. Va, sąmoningumas. Nekaupi daiktų, kad va, svarbiausia išleisti. Yra žmonės, kurie turi maniją, eiti apsipirkti. Specialiai, va, gavom pinigų, reikia išleisti. Nu kaip, nesmagu, einam pirkti. Ir prasideda po parduotuvės dar kažkur. Kažkas eina švenčia porą dienų, kai gauna atlyginimą. Dažniausiai žmonės neišmanė prageria atlyginimą. Tad darbininkai dažniausiai gauna eina gerti. Jis dirbo, dirbo, mėnesį keikė savo vadovus, kad taip sunku buvo statybose kitur, bet kai gauna atlyginimą, eina iš karto gerti. Viskas. Arba priperka tas dovanų, išdalina darbus, rankos va tokios. Va. Tai pasitenkinimas turi būti paprastuose dalykuose. Toliau. Tiega. Didžia dvasiškumas ir kilnumas. Kilnumas. Ką reiškia kilnumas? Tarnystės nuotaika. Ne aš pirmą vietą, kiti pirmą vietą. Va, atkreipti iš kitų žmonės. Aš jiems darau. Esu paslaugus. Aš jiems. Ne savo. Kilnus žmogus. Reiškia, jis neišingai nepasielgs. Jis elgsis pagal etikos, moralės, reiškia, dėsnius. Tai jau materialiam pasaulį. Jeigu žiūrėti iš aukštesnės platformos, aš viską darysiu, reiškia, su intencija, kad tarnauju viešpačiu. Va čia kilnumas. Didžio dvasiškumas reiškia didi dvasia. Aš matau, kad čia mano broliai seseris. Kad nėra rasių. Kad čia laikia, nesvarbu, jis juodas ar baltas. Visi yra dievo dalytės. Tik nusispaliūnu jis taip, pagal karmą. Paliks tą kūną, jis nebus juodaodis ar baltaodis. Suprantat kaip? Nebus vyru ar moterim, neaišku, ko bus. Va. Kilnumas, kad matau tos gyvūnus, kad jie irgi nori gyventi, kad jie irgi protingi. Matėt, kaip renka atsiliekus, reiškia tie paukščiukai čia. Arba net kaip sraigė šliaužė, kaip jūs valgo. Visi kitą patį daro, visi nori išgyventi, visi atlieka maisto, netuodos atskirdo, visi nori biškį tik atsigerti. Biškį. Jis ten daug neišgeria, matėt. Nu. Litrą jis neišpama, kad apikleido, išpama toks litras ir kaip jis terena nukrito. Ne, jis ten čiut. Visi. Mes net nematom, mes medų matom, bet nematom, kaip bitė suneša nektarą. O jūs kiekvieną žiedelį ten nol mikrono, žiedadulkės kažką, nepaim po žiedelį, neša, koks darbas, kiek suneš, kaip sulipdyti tą medų, mes net nusimastum. Kaip viskas čia tobulai yra. Reikia pamatyti gėles, vat laukia, gėles, medžius, kad jie gyvi, kurie gražus, kurie protingus. Vat išėkit dabar laukia, čia virš durų kapo vazoną su gėlėm, pažiūrėkit, kokios gražios gėlės, kaip iški lempelės į apačią nusvirusios raudonus, koks grožis, kaip vieš pats padarė tokios gražus. Kilnų, vat jinai žydė, jinai save atiduoda. Ką jinai daro? Džiugia namus. Jinai nešaukia, vandens atneškit, patreškit šitai, nuvaikykit čia bitės, kad manęs nesirptų, matot. Jinai atiduoda visas žiedadulkes, ką atskrenda bitė dar, kad viską atiduoda. Jinai mūsų džiugina, jinai kilni. O mes ne, laikas darbo baigėsi, pavargau, dar netaip atrodo žmogus. Ne, aš nieko jiems neduosiu, mes susidarom. Mes nekelnežvasi, mes nenorim tarnauti visą sybę, o mes turim savęs negailėti, va kokia misija mūsų turėti. Negailėti save, netaupyti, kad taip vai, ne, aš taip neišgyvensiu 100 metų, aš taip ne, reikia kažkaip ištemti 100. Neištemsim to 100, kad ištemsim, mes tai nieko nepadės. Laimė ne 100 metų, reiškia, egzistavime. Laimė kiekvieną dieną save atiduoti, save visapusiškai. Menti žodžius ir darbus. Aspricha. Tai yra juslinio pasitenkinimo atsisakymas. Mes turėtume suprasti, kad per jusles mes nebūsime laimingi. Tai rodomas visas pasaulis. Kas laimingas tenkinasi per jusles? Paklauskite turtingų žmonių, ar jie laimingi. Sakys, sveikatos nėra, dar kažko nėra. Va. Paklauskite valdininkų, kurie yra valdžios, sakys, irgi niekas neklauso. Seka pastovi, reiškia. Dar kažkas. Bijo pareigų netekti. Nes ten yra kandencijos rinkimai, nežiūrėkit, į Seimą patenkite, tai jau laikinai, 4 metai leidžia, prezidentai tai perinks 2 kartus, jeigu perinks, nebėra. Viskas labai laikina. Ką tik norit? Sportininkų paklauskit, pastoriai turi varyt, paskui nepaini. Masažuotojai, gydytojai atstato pastovi, reiškia, vežioja, kad jis galėtų kažkur eiti, va, kažką padaryti, paskui viskas.
paskui vis tiek miršti, nieko nereikia, paskui tampaisi. Nesenai Amerikoje mirė, reiškia, lyg boksininkas, reiškia. Vienas garsiausių pasaulio boksininkų, sunkia svorių. Parkinsonas buvo, jis drebėjo, nu, sako, nuo tų smūgių gautų, reiškia. Iki pat gyvenimo pabaigos, drebėjo. Koks čia gyvenimas? Suprantu, kad tavo vardas ir garsus, kiti džiaugiasi tų vardų, bet tu invalidas. Invalidas. Kuo tu gali pasinaudoti? Nieko. Nieko. Kiek žvaigždžių mirė nuo narkotikų, dar kur nors nusižudė. Kiti mes suprantam, va, kad jo aš būčiau, mes norim jo būti, suprantam. Mums atrodo, kad ten, kad ten įdomu dar kažkas, kad tave šlovins. Ne, jie turi daugybę problemų. Jie su kaukėmis, jie sveikatos neturi, dar kur nors. Daugybė, daugybė, perdozavo. Jeigu taip vardinti, daugybė žvaigždžių, narkotikai, dar kur nors sumautas gyvenimas, kaip sakant, jie nelaimingi. Mes tik žiūrim išorę, o turinio nematom, kad jie irgi kenčia. Ypač kenčia, kadangi iš jūs apie aukščiausią dievų asmenį neturi. Jis turi tokį, tu jau čia kenti būdama žvaigždė dažniausiai. O dar prisidirbai, tau reiks atsakyti kitą gyvenimą, karma tai sugrįž. Dar reiks užmokėti už tą, kad tu va, toks buvai. Tu nepaslėpsi nuo to. Tai baisu. Šratka. Tikėjimas guru ir kitais bona fide, reiškia autoritetais. Reikia guru pasirinkti. Guru reiškia sunkus. Sunkus savo žiniomis. Jis turi žinias. Teisingas žinias. Absoliučias žinias. Jis pažįsta Krišną, aukščiausią dievų asmenį. Tai labai daug. Jeigu kažkas iš jūsų čia sakytumėt, aš pažįstu, reiškia, prezidentę, galiu nusivesti, pašnekėti. Oi, kaip būtų smagu, toks draugas vertingas, gali įsivesti prezidentūrą. Jūs kažkam pasakotumėt, va, aš buvau ten viskas, kiti galbūt, koks jisai kietas. Nori draugauti su to, kuris kietas. Automatiškai. Tai dvasinis mokytas pažįsta Krišną, įsivaizduojat. Jis Krišnos draugas. Galit, ką norit klausti apie Krišną, jis papasakos. Smagu su tokiu draugau, tokiu klausyti. Tai guru. Ir kiti bona fide reiškia savo pavyzdžių, savo pavyzdžių. Šitą pavadą rodė savo pavyzdžių, kaip reikia pragyventi. Visas gyvenimas jau yra tik pavyzdys. 70 metų atplaukė į Ameriką ir jis moko, kaip valgyti gaminti. Įsivaizduokit, mūsų, paprašykit savo senelio, kad paruoštų valgyti. Senelio, jeigu dar gyvi. Ir, nu ką, tu čia nieko nemoko, nieko, nežinau net kur sudėta viskas. Nu gal jis atėnės, bet ne kiekvienas senelis. Jis maža to, jis iš visų, jis iki pat vieno pabaigos rašė, va, šitim atbaga, tam baga atgita. Kitas knygas verti. Vieš pati šitanė, šitai, atsidėjo mane, ta, visas iš, oči, mes iš vis tokius tomus turim knygų, jis verti. Verti. Vers ne tik verti, jis reiškia, viską buvo perskaitęs, jis viską sujungė, ką prieš tai Ačiarijus buvo padaręs, sudėjo, išaiškino mums. Jis tai išgyveno, realizavęs, ne taip, kad ten fantazavo. Realizavęs. Jis gali paaiškinti bet kurią šlok, absoliučiai. Iš vis viską, būdamas gyvų keliavo, pastoji keliavo, įsiduoti mes skaitom atkišėlos propados atsiminimus. Į dar to atsiminimų galybės, kiek jis parašė mokiniams laiškų, į kiekvieną įsijauti. Visa tradicija. Šventyklas sukūrė dievybės, viską išmokė, paruošė, mokinius. Nuo 70 metų iš jūs iškeliavo kitą šalį. Tai galite suvokti. Kiek ir visų kitų Ačiarės, jeigu žiūrėtum, šeši Vrindavano Gosvami, Sanatana Gosvamis, Rupa Gosvamis, metė, vienas premjerų ministras, finansų ministras, metė viską, viską nusivilko, atėjo, po medžių gyveno ir rašo. Dėl ko klausimas? Ar jiems ko trūko? Ne? Suprato, kad visas tam pasaulyje yra beviltiška, laikina. Bet svarbiausia yra tarnystė. Tarnystė viešpačių, kad esi niekas, mariniam pasaulyje, kokią tu padėti užimė, esi niekas. Tai neturi jokios išliekamosios vertės. Viskas tuščiai išnyksta. Su tavim, net kapas išnyksta. Va. Bhakti Siddhanta Sarasvati Šrilos Prabhupados, reiškia mokytus. Bhaktivinoda Kūra, Vatsidhara Parampara, žiūrėt. Vis. Kokios asmenybės. Tai pavyzdžiai. Ir dabar Šrilos Prabhupados mokiniai, kurie atvažiuoja. Ir Anžas Svamis apastoja. Bašitanė Svamis. Pažiūrėkite, jis asmenybės, kokios jūs. Čia paskutinė grandinė, reiškia, jungianti mūsų Prabhupadą. Jie matė Prabhupadą. Ir nuo Prabhupados nuotaiką neša. O Prabhupada buvo iš dvasinio pasaulio, tiesiogiai. Reiškia, ryšiai su Krišna turėjo, pažino Krišną. Tai labai daug. Po 100 metų, net nereikia 100, nieko neliks. Iškai, bus kažkas perduot, bet vis neiškiau. Jis įsiskleis visai kitaip tą baktį. Bet dabar jūs jaučiat nuotaikas, tu mokti, kokie jie.
Toliau, kita savybė, Hariha, gėdos jausmas atlikus blogus darbus. Mes turim susigėsti ir daugiau nebedaryti. Turim gėdą, tai paramatma reiškia, man sako, ką tu padarėjai, aš jaučiu tą sąžinę, jo, nenoriu daryti taip viešpatį, atleis daugiau, nenoriu taip daryti, nenoriu, suprantu, kad blogai. Jeigu mes nesuprantam, kad nėra gėdos, ką padarėm, viskas, mes puolė, mes asurį demonai, demonai nesigėdi savo veiksmų, jie vienodai. Iškai viskas puolė, jeigu mūsų negėda, ką padarėme negerai. Tai jeigu padarėme gerai, susigėdam, reikėtų atsiprašyti, nusilenkti. Jeigu kažką įžeidėm, reiškia, ne viešai reikia atsiprašyti, jeigu viešai įžeidėm, reikia atsiprašyti. Jeigu kažkur kažką parašėm, kažką reikia parašyti, atsiprašyti. Va. Ką darome, tas sugrįžta. Va kaip yra. Toliau, dajadi. Turi būti labdaringumas, paprastumas, nuolankumas. O tos savybės. Labdara. Didžiausia labdara yra šventų vardų gėdojimas. Hari, nama. Kai skleidžiu šventus vardus, didžiausia labdara visiems dalinu. Sunku suvokti, aišku, mūsų daug pasaulyje, kai eina bakti va, su duočiu sariu. Brindanga, aišku, tokie nuskūrė. Aišku, paklodės. Nesupranta. Bet paskui žmonės transformuojasi. Labdaringumas didžiausia labdara. Labdara prasadų dalinimas. Labdara va knygų platinimas sankirtana. Tai čia yra labdara. Džapų dalinimas. Čia labdara. Paprastumas. Nereikia didžiuotis užimamą materialę padėtims savo. Aš direktorius, ar ten dar kažkoks žinomas žmogus, ar kažkas tokio. Ar net, kad turiu žinių apie bakti. Reikia būti paprastam. Nulankumas irgi tas pats. Aš esu kas? Das. Das. Dasa. Tarnaitė. Tarnas. Tai dar tarnas. Tarno. Ne taip, kad tarno, bet tarnas. Prieš mane dar trys toj, kuriems aš turiu tarnauti. Tada taip mes sumikštinam širdį. Viešpats padeda. Ir mes, ko, mes nebelaukiam, nekyla puikybė, mes nelaukiam, kad mūsų turi šlovinti kažkas. Iškenčia, tas mūsų nejaudina, ar čia mūsų gerbs, ar negerbs, ar duos, ar neduos. Ar pastebės mūsų, ar nepastebės. Mes turim būti nepastebėti. Vakas. Ir svanevriti. Svanevriti reiškia pasitenkinimas savyje. Išorėje mes nepasitenkinsim. Nėra priemonių. Turi ateiti ramybė. Kaip Šukadėvo Gosvamis ir juokiasi. Į ten pjaudo kažkas. Laido akmenimis, purvais, reiškia, jis šypsosi. Ir Maharadžas prieš pastebi, kad to žmogaus nesunervina niekas, jis nepyksta. Nepyksta. Maža, kad ne tik žodį nepasako, bet jį fiziškai liečia, užgaulioja, niekina. Ir jis eina vienodai. Mes bijom duočio apsirengti, jis eina nuogas. Suvaizduojat. Mes bijom tilą gausidėti, jis eina nuogas. Nu. Mūsų iš vis niekas neužkabinėja, jį užkabinėja, tampo. Gnaibio kažkas, pribėgo pastumė. O iš šypsos viskas, jis atsimena viešpatį. Važiuoja su to mašina. Taip kaip važiuoja mes su mašina ir lyja lietus, matot. Mes kabinoje, nes, va taip va, neslapstumės nuo lietus, nes togas apsaugo. A ne, sutinkat? Net jeigu kas šo gali pulti, mes mašiną atsisėdam ir važiuojam, nu kas, pravažiuoji. Taip ir taip mes jau šičia turime irgi mašiną, o šitas kūnas yra mašina, ašgi ten viduj, čia ką nori daryk. A mane viduj nesužeis, va tą reikia atminti. Mane nepalės, net emocijos turi nepaveikti. Kažkas sako, dar kur nors. O mes bijom galvom, koks ar kokia čia mano mašina, kokia ta išvaizda, aš įsigastu. Noriu kokio reišėsnis, noriu turėti visą laiką naują modelį. Ha, taip nebus. Ta naują modelį reikia susikurti viduje. Dorybės savybės. Satva viduje turi būti pačios geriausios švento žmogaus savybės, kurios aprašomos Bhagavad Gita, tai reiškia. 26 švento žmogaus savybės. Va tiesiog reikia sukurti. Ir bus naujas modelis. Todėl naujas modelis turi išaukti iš vidaus, ne iš išorės. Atma rama, reiškia, atma ir rama savo pakankamas, nes su manimi yra Krišna. Krišna nepalieka niekada, jūs viduje visą laiką turite Krišna. Todėl jūs visą laiką saugus. Niekas jums negali atsitikti. Galvokit apie Krišną. Ir visos problemos įspręs. Hare Krišna. Klausimai, prašau. Hare Krišna. Noriu paklausyti dėl gėdos. Tai jeigu ta gėda būna, bet na, tu visiškai to išorę neparodysi, tai kažką padarėjai, bet blogai gal net kitas nepastebėjo, gal net nežino, kad
tai yra blogai, bet tu jauti, kad tu blogai padarai ir tai išgyveni viduje, ar tai yra gerai, ar kažkaip vis tiek reikėtų tai išleisti? Matot, gėda yra dviejopa. Reiškia, duėda durybė ir gėda yra ryšta su egoizmu. Galit jūs gėdytis, reiškia, kad jūs nepastebėjo, neįvertino dar, netkreipė dėmesį. Gėda dėl iš jūs nežinot, kaip elgtis, ką pasakyti, reiškia, ir gėdytis savęs, savo kūno gėdytis, savo veiksmų, savo žodžių. Tai čia bus ego išreikšta. Matot. O gėda, kaip jūs sakote, reiškia, jeigu už savo veiksmus, taigi, su kuriai Krišna žino ir mato, kad jūs gėdytis ir daugiau to nenori daryti. Jau nereikia čia šaukti. Žinot, aš pridariau šiandien kažką, tai žinot, netaip supras, sujauksti žmonių protus. Nereikia savo tos gėdos pasakoti, jeigu jūs pats kažką padarėt ir nieko nepažeidžiat tų kažkienų, tai žinot, interesų. Jeigu pažeidėt ir jums gėdėtas, kaip sakiau, atsiprašote viešai. O jeigu niekada nepažeidėt, nereikia sakyti. Jeigu kažką mintise įžeidėt, nepursit, jis sako visiems, aš tave įžeidžiau. Žmogų nuteiksit prieš save. Iškilus, ką jis man dėl manęs pasdarė. Jūs mintise ir atsiprašot. O taip. Žiūrėjau, keturi klausimai. Po keturi žiūrėjau užduodam. Kažkaip susitarėm. Kodėl šventraščiuose rašoma, jog vedų išmintį ar apskritai žinių apie aukščiausiai dievo asmenį negalima perduoti, atskleisti bet kam? Pavyzdžiui, Čenda Jogija Upanišadoje rašoma. Išties, šį mokslą apie Brahmaną, tėvui valia savo vyriausiajam, sūnui arba mokiniui vertam to perduoti. Tačiau niekam kitam, net jei jam siūlytų visą šią žemę, apsuptą vandens ir turtų, nes tai brangiau už ją, brangiau už ją. Ir dar ta pati mintis yra dažnai minima Panišadose ir kad toje pačioje Bhagavad Gitoje. Tačiau šiais laikais šios žinios pasiekiamos praktiškai visiems, kas ateina į baktų paskaitas arba gali skaityti internete ar tuose pačiuose šventraščiuose, kurie yra prieinami kiekvienam. Geras klausimas ir atsakymas labai paprastas. Matot, negalima atskleisti, kas nepriima, kad nebūtų įžeidimo. Žmogus, kuris nepriima, jis turi, sakym, kitoj konfesijoj stovi, kitam keli, sakym, krikščionis, koks budistas, dar kažkas, ar islamo tradicija, Koranas. Jie turi savo matymą, savo šventraščius ir jos nervina, reiškia. Ten kitur pasakyta, net krikščionis įsako, neturi kitų dievų, tik mane vieną. Jį nervina, reiškia, pasidės konfliktas. Jis subygdysit, jis prakeiks jūs ant jūsų piks ir prakeiks dievas, sakys, pavadins dievą mūsų, nu ne mūsų, bendrai, reiškia, absoliutą Krišną ar dar kažką, kažkokiu kitų vardu. Bus įžeidimas. Žmogus, reiškia, kaip pasidarys savo nuodėmių. Ir bus konfliktinė situacija. Dėl to jis, pirmas yra iš 10 aukščiausio dievo asmens įžeidimų, tai nu, neatskleisi tam, kuris nepriima. Nu, pirmas yra, tiksliau, ne pirmas įžeidimas, kuris devintas. Nesakyti tam netikinčiam, kuris netiki. Kadangi konfliktas pastato į tokią situaciją, kad jis padaro nusikaltimą, kurio jis nenorėtų padaryti. Tai va tik dėl to negalima atskleisti. Perspėjimą. O daugiau, tas žmogus, kuris priima, jūs galite visapusiškai atskleisti. Kuris priima aukščiausią dievo asmenį, pasakot, skonį įsigauna žmogus, tai reiškia, jūs atskleidžiat. Čia tik tiem, kurie nepriima, kad nebūtų konfliktų. O tik tiek. Dievas turi daug vardų. Ar yra kur nors jie prašyti, ką kiekvienas jų reiškia? Ar kiekvienas vardas lygiai vertis kitiems? Jo, kadangi tai dievo vardai, taip, pats aukščiausias dievo vardas arba pirminis vardas yra Krišna, matot, patraukliausias jame telpa visi kiti dievo vardai. O dievo vardai aprašyti jo visuose šventraščiuose. Galim atsiųsti visą sąrašą. Kiek aš jau turiu, yra matot, net Arjuna turėjo gal 9 vardus, Yudhishthira turėjo. Vardai anksčiau buvo pelnomi pagal savybės kažkokios. 9 Arjuna vardai, Yudhishthiras, nežinau, gal 5 vardai yra. Radharanės 1000 vardų yra. Viešpaties Čaitanijos vardai atskiri yra. Krišnos vardai yra. Kadangi vardas tai kažkokia tai savybė. Visi kiti vardai taip jie tolygus vardams. Ir tiek kiekvienas vardas, aišku, reiškintis savybę, nieko nesiskiria nuo aukščiausių dievo asmens. Ten jis už to vardu yra. Tai šventraščius galite rasti, galite paieškoti internete, užklausą duokit ir jums reiškia, išmes daugybę viešpatės vardų. Taip. Ar
organizmas labai teršiasi, jeigu raciono didelę dalį užima bulvės. Pavyzdžiui, patiekalai, kurių pagrindą sudaro bulvės valgomos beveik kasdien kartą dienoje. Yra sakoma, kad krakmolas nesveiko organizmui. Nu, bulvės geriausiai būtų valgyti, reiškia, per pietus. O ryte jų nereikėtų valgyti, vakar irgi nereikėtų valgyti, nes per sunkios, reiškia, nesuvirškins. Reiktų per pietus valgyti. Čia kiekvienam indualiai, reiškia, aš nepasakysiu. Žinot, kaip dar ruošiamos. Nereiktų valgyti bulvių, kurios sudegusios. Kaip jūs apdorosit? Su kuo tos bulvės bus? Kad matot, kažką lengvaus rasti labai sudėtinga. Tai žiūrėkite asmeniškai, kiekių metų. Nevalgyti ryte, nevalgyti vakare. Nekepkite kokiam aliejui. Išvirkit, jeigu ir patroškinkit. Lengvai paruoškit. Ką reiškia, jeigu nėra potraukio turtams prabangai? Kaip supratau, vaišnavo kultūroje prabanga labai vertinama, kaip Krišnos savybė, todėl ir gyvybėms reikia stengtis pagal išgalę suteikti kuo prabangesnę aplinką, pirkti brangius auksinius indus, aukojimui ir panašiai. Bet kodėl tada kartu ir vertinama askezė, apsiribojimas nuo turtų? O jeigu žmogaus savaime netraukia prabanga, auksas, prestižas ir kažkoks aplinkinių garbinimas jo atžvilgiu, ar tai reiškia, kad žmogaus sąmonė ir dvasingumas yra kažkoks labai žemas ir skurdus? Ir kaip tada ugdytis tą potraukį auksui ir prestižui prieš kitus? Ne, tai nereikia to auksui ar prestižui ugdyti savybės. Jeigu esat paprastas, tai paprastas. Matot, kartais paprastumą mes susijėm su tingumu. Nu, aš tingiu kažką daryti, neteina pinigai, arba nesiseka gyvenime, aš galvoju, kad tai susijęs su paprastumu. Tai visiškai skirtingos savybės. Reikia suvokti, ką mes turime, tai reikia aukoti per Dievo asmenį, reiškia, viskas yra viešpatės, ne mano. Turtingumas nemaišo atsidavimo tarnystėje, gali padėti. Jeigu aš turtingas, aš galiu, reiškia, daug prasado pagaminti žmonėms. Jeigu turtingas, galiu keliauti šventas vietas aplankyti. Jeigu turtingas, galiu iš vis teikti mokyklas, reiškia, daugybė atsidavimo tarnystėje paskirtos turtus. Jeigu netraukia jūsų, tai reikia pažiūrėti iš vis, ką jūs veikiate matyti, kaip jūs viešpačiai tarnaujate. Nėra turtų, tai nėra. Mes žinom iš įvairių Krišnos žaidimo prašymų, kaip jo artimiausi kartais draugai, piemenukai, reiškia, matot, piemenukai iš visi, jie visi neturtingi. Kaip ir piemenukai, tik karvės, didžiausias turtas, jie ganų karvės. Bet jie su Krišna žaidžia pačius intimiausius žaidimus, Krišna jiems draugas. Krišna, jie gali ant Krišnos pečių netjoti. Tokios lilos. Tai esmė jūsų santykis su Krišna, o ne turtai. Arba aš galiu turtus turėti, kaip ir milijardieriai turi, bet jie su aukščiausiu Dievo asmeniu neturi jokio santykio. Viešpats turi su jais santykio, jie neturi. Todėl jūs nepergyvenkite, kad jūs neturi tų turtų, arba tai nėra potraukio. Tiems turtams gal ir nereikia. Būkit paprasti, bet paskirkit Krišnai tai, ką turit. Aiškia, savo laiką, laisvalaikį visą, savo visą veiklą, savo mintis, žodžius, darbus, savo gabumus. Nes čia yra Krišnos turtai. Dar viskas, nereikia pergyventi. Dabar stengtis, žinot, įsiugdyti potraukio aukso ir dar kur nors. Tai gali nepadėti, tai apsunkins jūsų gyvenimą. Dirbtinai nieko nereikia prigalvoti. Tiesiog reikia priimti savo padėtį, kad aš neturiu. Tai neturiu. Man tai nemaišo užmėgs santykius su Krišna. Ir viskas. Musulmonai atrodo labai religingi, asketiški, bei atsidavę tarnystėje Alachui. Tačiau dažnai jų atsidavimas perina į katalikų žudimą. Ar čia taip vyksta jų kova su kali? Kaip tai vertinti? Kaip pateisinti karą prieš demonus? Ar vis tik tame ne viskas gerai? Matot, jų, kaip sakant, kaip pasakyti, tai religija duota arba kelias žmonėms, kurie gyvena aistroj. Aistra, matot. Jie viską įsivaizduoja per kiekį. Per kiekį, per kuo daugiau turėti ir kuo greičiau turėti. Todėl jie tramdomi penkiais kartais lenkiantis žmogui, reiškia Alachui, aukščiausiam Dievo asmeniui. Tai čia tas racionalus islamas, tas, kuris vidurį eina. Bet yra, kaip ir kiekvienoje kartais konfesijoje atsiranda neišmanimo gunoje žmonių, kurie
religija arba kelia pas Dievą pasinaudoja, panaudoja savo tikslams pasiekti kažkam tai. Kai kurie jų atstovai, reiškia, atskiros grupės, nes jie susiskaldė yra sunitai, šitai, visokiausiai, reiškia, grupių religinių, islame kaip ir krikščionybėje, protestantai, krikščionys tenais, dar kažkas tai, su kurie sako, kad reikia užmušti kitą, kitą tik ir taip tu pelnysi, reiškia, rojus karalystę. Tai, reiškia, tokiu būdu jie vos netenkina kalį, reiškia, kalį, kad tą blogį. Tai nuo tokių reiktų atsiriboti, vat šiandien ir buvo ir vakarą paskaita apie gunas. Reikia atskirti, kokioj gunai randasi ta religija, arba ta žmonių grupė. Nereiktų viso, reiškia, islamo smerkti ar visus krikščionybės smerkti. Kiekvienam tam keli yra atitinkamos asmenybė, kurie atsiduoda kaip bakti. Bakti, reiškia, visiškai tarnavo viešpačiai. Mahometo nebuvo tikslas sukurti, reiškia, religiją, kuri žudytų kažką tai. Tačiau žmonės taip kiti perskaito. Kaip ir mes ateinam iš pradžių į baktį ateinam, be kiekvienas ir tampam irgi kuo, reiškia, fanatikais. Mes pareinam savo tėvus, mamas, ten žmonas, gėdėm, kad valgo mėsą, dar kažkas, kitus smerkiam. Čia irgi fanatizmas, toks kraštutinis. Taip ir pas islamo tradicijų irgi yra tokių, reiškia, atšakų. Krikščioniškoje tradicijoje irgi taip pat, pasižiūrėkime viduramžius, jie atėjo čia į Lietuvą irgi užkariavo skydų, kalavijų ir ugnimi. Visas tas tikėjimas, kuris buvo čia, buvo sunaikintas. Baltiška kultūra arba indurpė čia buvo išnaikinta, visos šventyklos nienos neliko. Visi šventi akmenys, visos sugriautos, giraitės šventos iškirstos. Visa tradicija pakeitė kirviu ir ugnimi. Karas net buvo. Buvo, reiškia, kviečiama Romos imperija, kvietė visus krikščionius apsivienyti ir ateiti čia išžudyti pagonis. Jeruzalėje ėmė, reiškia, kai ten atsimenu, per 3 dienas išžudė gal 80 tūkstančių musulmonų, kaip paėmė, reiškia, krikščionis nuėjo užkariauti, po jį nuėjo Kristaus karstą atkovoti. Galvoju, kad Kristaus karstas yra, nors judėjų tradicijoje, reiškia, jokio karsto tais laikais nebuvo, tiesiog būdavo iškritama kripta, reiškia, oloji, kaip ir urvas, ir ten paguldomas kūnas, apdengamas baltais rūbais, va, ir viskas, ir užritamas akmuo. O vakarų pasaulyje buvo laidoma, reiškia, karstais. Jie galvoja, Kristaus karstą pat čia praneš. Krikščionis tipėjo. Tai irgi neišmanimas buvo. Arba inkvizicija, pasižiūrėkime, kiek jie sudegino žmonių. Tai čia būna kraštutinumai. Kraštutinumai visokie. Susijokia, kai žmonės apima egoizmas, demonizmas. Žmonės nori pasirodyti, kad jie supranta, nori perima, reiškia, dievo funkciją. Jie tada žudo kitus. O kaip? Viskas. Ta vienas klausimas. Taip. Gal galima kažką pasakyti, patarti jaunam apie 30 metų nevedusiam gimnaičiui, kuris laukia kojos operacijos ir labai pergyvena. Pyksta, kad po to negalės vaikščioti mėnesį, sako, kad išprotės nuo vienatvės ir negalėjimo aktyviai gyventi. Nu, pats faktas, jeigu žmogus jau nepaina koja, reiškia, jis neteisingai eina koja, su ta koja. Jam operuoja, kadangi jis neteisingai statė, neteisingai stovom gyvenime. Ar tai jokoje, arba jis neteisingai reiškia savo atžvilgių, arba motinos, moters atžvilgių, kitos, žiūrint, kuri koja pasitam blogai. Bet jau faktas, kad jis neteisingai eina gyvenimo keliu, reiškia, jis stabdo. Likimas stabdo, kad jis susimastytų, kaip toliau gyventi. Pyksta, tai jis save naikina. Reiškia, čia pykčio mes nieko kito negalim sunaikinti, tik save. Niekam kitam mes praktiškai nepakenkiam, tik save ėdam. Aišku, galbūt kitą sunervinam. Ir va, man tenka kalbėti su pacientais, iš mūsų tarpo, kaip mes kartais pykstam ant kažko. Mes naikinam tik save, nieko kita. Aišku, mes kitą irgi galbūt paliečiam ir nuo to kito irgi grįžta dar pyktis didesnis, kuris irgi mums suvožia kaip antausis. Ką patarti, reiškia, nuneškit kokį nors šventraštį, tegu jis paskaito, nes gal darys narkozę, gal net neprabūsti. Nuneškit džiapą arba rožančių, tiek pasimeldžia. Jeigu jūs ir krikščioniškos tradicijos rožančių nuneškit. Maldaknygėt, jeigu pasiskaito, pakalbėkit. Arba duokit mantrą, maha mantrą, džiapą, savęs gal pažinimo mokslą. Arba bent, reiškia, Tursunovo knygutės, reiškia, sėkmės dėsniai, gyvenimo sėkmės dėsniai. Kažką tokio, ką jo sąmonė suprastų, ką priimtų, ką jis tokio panaudotų. Ir pakalbėkit supratingiau, kodėl jam taip nesiseka, kodėl va, jis pyksta, kodėl nervuojasi, jeigu jis pats susimasto. Ką jis daro dėl kitų, kiek jis mokosi. Jeigu 30 metų jis dar gali pakeisti savo gyvenimą. Nes paskui bus per vėlų.
Čia nuo jūsų priklauso, jeigu jūs jau kalbėsite, matėt, užduodat klausimą ir norite su juo pasikalbėti, priklauso nuo to, kaip jūs sugebėsite atidaryti to žmogaus širdį. Aš savaitį ir dariau stovyklą Šventoje, va, mes visi darėme. Kiekvienas kažką ten darėme. Ir ten buvo atvažiavęs, reiškia, žmogus iš Vilniaus, kuris lygiai prieš metus atvežė savo pusbrolį. Va. Ir irgi kita stovykla, tam pat Šventoji. Ir pernai tas žmogus, kuris atvažiavo iš rajono, jis skiriasi su žmona, jis rūkė, gėrė, nemiegodo, buvo piktas, nervuotas, visiškai. Jie atvežė į stovyklą, aš ten kažką kalbėjau apie Dievą, apie džiapas, visą kitais. Kaip man dabar sakė, po metų jis jam iš viso atrodė nesąmonė, jis toks, nu, ašiaurus, toks grubus, reiškia, kalba, viskas toksai. Sako, ką ten jis nusišneka, tas natra, ką, nu, nesąmonė, man tokios problemos, ten skiriuosi su žmona, viskas, konfliktai, dar, čia kažkokia tų stovykla nesąmonė, taip jam pernai atrodė. Bet jis kažkaip paėmė džiapą, nežinau, vat, įtikėjo ir per tos metus jis visiškai transformavo. Žmona jo ten pirma pabėgo, nes jie nesugyveno. Ir dabar jis pasipaliko du vaikai, ir jis dabar atsivežė moterį, paskui irgi du vaikai. Ir jis visiškai sako, aš supratau, kokią nesąmonę aš dariau. Gyvenimas kaip jis susidėlioja žmogui. Sako, aš dabar tik klausausi ir noriu pastovėjau važiuoti, va, į tokias stovyklas, visą kitą. Nors prieš metus jis buvo grubus, gėrė, kaip sakiau, rūkė, nepriėmė, nesąmonė, niekas nesisikė. Per metus transformavosi visas gyvenimas. Va, turi moterį, sako, su kuria sutariam, eisim pas Dievą. Noriu mylėti, noriu globoti, noriu taisytis, noriu kitiems pasakyti, kad galima, sako, pakeis gyvenimą. Taip ir jūsų pusbroliui dabar gal jums atrodo, kad, reiškia, jis nesupranta, jam sunku, keikiasi, bet mes nežinom, jie patys malonės, reiškia, jisai gali transformuotis, visi gali transformuotis, tik priklauso, kiek jūs parodysit meilės jam. Žmogus pyksta, kadangi nu, neturi kas įmyli, kas palaiko, jam baugu, atrodo neteisybė, naikit pasišnekykit su jo, aplankykit, padėkit. Leiskit nunešti kokių paskaitų, pasiklausyti, kuris supras. Ir viskas. Kas dar? Hare Krishna. Hare Krishna.